kas tik tai gerina savo žaidimą ir vėliau, net ir namuose žaidžiant Saratovo komandai, bus tik tai sunkiau prieš Lietuvos rytą. Čia pirmąjį ginčio kamuolį laimi vargais negalais vilniečiai ir Lietuvos ryto komandos starto penketas. Aštuntasis numeris Mindaugas Bukauskis, dešimtasis Nikolas Laprovitola, tryliktasis Deividas Gailius, keturioliktasis Gediminas Relikas ir 21-asis Antanas Kavaliauskas. Varžovų penketuką pristatysiu po šios atakos, čia Antanas Kavaliauskas ir pirmieji Lietuvos ryto taškai. Malkolmas Amstedas atidaro varžovų penketuką, tai aštuntasis numeris, 24-asis Jevgenijus Kolesnikovas, 32-asis Džefas Bruksas, 35-asis Arciomas Zaberinas ir 42-asis Trevisas Petersonas. Galėjote jau ir iš pavardžių jausti, kad komandos starto penkete yra nemažai legionierių, būtent legionieriai yra smogiamoji jėga šioje Aftador komandoje. Pirmuosius taškus pelno 2 m 15 cm ūgio Arciomas Zabelinas, vienas šios komandos naujokų, vasarą pakeitęs vieną didžiausių Aftador komandos praradimų, būtent taip yra vadinamas Kirilo Fesenkos persikėlimas iš Aftador į Lokomotiv ekipą. Pirmoji pražanga, tai sėkmės pažeidžia Malkolmas Amstedas, pratęs šią ataką vilniečiai. Na, tarp tų praradimų, ko gero, tik tai Kirilas Fesenka ir yra linksniuojamas skambiausiai, kalbant apie Aftadorą. Tačiau yra ir nemažai tokių labai garsių papildymų. Štai čia Mindaugo Lukauskio 3 taškai, 5-2. Lukauskis prieš tai buvo atlikęs ir rezultatyvų perdavimą Kavaliauskui, taigi jau 4 naudingumo balai Lukauskio sąskaitoje. Na ir kalbant apie tuos sėkmingus pirkinius, Džefo Brukso ir Malkolmo Amstedo pavardės yra garsiausiai tariamos, kalbant apie Aftador ekipą. Deividas Gailius čia sunkiai klimpo ir galiausiai klimpo varžovų gynybos gniaužtose, klaida. Malkolmo Amstedo perdavimas į dešinę Kolesnikovui, šis Zabelinui, Zabelinas meta iš 3 taškų zonos ir jo metimas yra taiklus. Na, šis 2 m 15 cm ūgio vidurio puolėjas yra žmogus, kurį reikia prižiūrėti ir jam atakuojant iš tolimesnių distancijų. Maskvos CSKA komandoje prieš maždaug dešimtmetį jis rungtyniavo Eurolygoje, nors ir nedaug, bet vis dėlto rungtyniavo ir dabar Aftador ekipoje jis po, sakykime taip, ne paties geriausio praėjusio sezono Krasnaja Krylia ekipoje yra kupinas noro pasirodyti. Šiandien Antanui Kavaliauskui bus ką veikti. Pražanga prieš Deividą Gailių, pastarasis prie baudų metimo linijos. 5-5 sužaidus 2 minutės trečiosiose šio sezono Europos taurės rungtynėse. Netaiklus Gailiaus baudos metimas, beje šį vakarą tuo pačiu metu prasideda ir kitos E grupės rungtynės. PAOK komanda Graikijoje pradėjo rungtynės su Stambulo Bešiktaš Sampo Japan komanda. Ten sužaista taip pat tik tai pirmoji minutė. Ir tuo pačiu metu Solnoke Vengrijoje Olai ekipa pradėjo rungtynės su Sankt Peterburgo Zenit ekipa. Su Zenitu jau kitą savaitę Lietuvos rytas susitiks čia Vilniuje. Taip pat, aišku, ir Klaipėdos Neptūnas šį vakarą pradėjo rungtynės su Aktiabir komanda Klaipėdoje. Štai čia varžovų metimas iš 3 taškų zonos ir pirmuosius savo taškus pelno Jevgenijus Kolesnikovas. Nors prieš šias rungtynės daugiausiai buvo kalbėta apie varžovų amerikiečius, apie tuos 4 pirmaujančius pagal pelnomus taškus amerikiečius šioje komandoje, tačiau kol kas taškus renka tik tai rusai, Kolesnikovas ir Zabelinas. Deividas Gailius. Dar 2 jo taškai išlygina šių rungtynių rezultatą Gailius. Na, žiūrint į statistiką, visi tie 4 mano minėti amerikiečiai, Malkolmas Amstedas, Džeremis Čapelas, Džefas Bruksas ir Trevisas Petersonas renka po maždaug 14-12 taškų šioje komandoje. Štai čia klaida iš sunkiai paaiškinamų klaidų kategorijos. Tiesiog nesusižvalgė Antanas Kavaliauskas ir Mindaugas Lukauskis. Na, nėra ką ir pridurti. Perdavimas Edmundui Jakilaičiui. Malkolmas Amstedas. Su kamuoliu buvo Džefas Bruksas ir jį taip pat reikia prižiūrėti iš visų distancijų. Mėgsta atakuoti iš toli šis amerikietis, lengvasis kraštas, 2 m 3 cm ūgio puolėjas.
Deja, pernai jis rungtyniavo Sasario Dinamo komandoje Eurolygoje ir geriausias savo sezono rungtynes pagal rezultatyvumą sužaidė būtent su Kauno Žalgirio komanda, kuomet į žalgiriečių krepšį jis sumetė 16 taškų, dar perėmė ir 7 kamuolius. Netaiklus šį kartą Jevgenijus Kolesnikovas. Drasus šis 29 metų gynėjas šių rungtynių pradžioje. Lapro Vytola, arčiau krepšio, drasus ir jo reidas netaiklus metimas, bet Antanas Kabaliauskas neturėjo jokios atsvaros čia baudos aikštelėje. Ir vėl sugražina persvarą Lietuvos rytui. 10-8, perima kamuolį Nikolas Lapro Vytola. Šiandieną Siemens arenoje, sakyčiau, kad mažiau žiūrovų nei rungtynėse su Stambulo Bešiktaš, maždaug apie 3000, galbūt 3,5. Žiūrovų matome susirinkusių Siemens arenoje šį vakarą. Čia Kavaliauskas aktyviai prieš Zaberiną, jis rungtyniauja rungtynių pradžioje. Šį kartą pralaužti Zaberino gynybos nepavyksta. Džefas Bruksas išsaugo kamuolį. Kolesnikovas ir pražanga vilniečiams. Jis dar gerokai iki 2 žingsnio. Taisyklės pažeidžia Antanas Kavaliauskas. Pirmoji pražanga jam, antroji komandinė Lietuvos rytui. O čia iš karto 2 keitimai varžovų gretose. Aikštelėje 7 numeris. Mano šį vakarą jau minėtas ukrainietis Denisas Lukašovas, vienas iš 5 Aftador legionierių. Taip pat ir Jeremy Chappell'as kyla nuo atsarginių žaidėjų suolo. Jeremy Chappell'as VTB vieningoje lygoje yra rezultatyviausias komandoje, renka jis po 14 taškų. Europos taurėje per tas 2 sužaistas rungtynes Jeremy Chappell'as rinko po 15 taškų per susitikimą ir rezultatyviausio žaidėjo vaidmenys dalinasi su Jeffu Bruksu. Antanas Kavaliauskas. Pražanga jam. Ir Julius Jusikas keičia jau 2 kartus šį vakarą taisyklės pažeidusi Lietuvos ryto kapitoną. Prie baudų metimo linijos dar vienas naujas veidas šį vakarą rungtynėse. Artiomas Klimenka, 2 m 14 cm ūgio. Jaunasis vidurio puolėjas, jam tik tai 21 metai. Jaunas ir talentingas, bet gali būti pavojingas jau čia, jau dabar. Treneris būtent Artiomu Klimenka šioje komandoje. Na, iš jaunimo gretų pasitikė bene labiausiai. Dar šiai kategorijai tarp tų, kuriais pasitikė jaunas krepšininkais treneris, galėtume išskirti ir Tamirlaną Bekijevą, bet jo Aftador gretose šį vakarą nebus. Šis jaunasis 22 metų krepšininkas susirgo prieš pat mūšį ir į Vilnių neatvyko. Perima kamuolį Nikolas Lapro Vytola, nors su juo jau buvo atsisveikinę vilniečiai. Deividas Gailius, Lukauskis ten krašte kamuolį nesulaukia. Nėra kur skubėti. Lapro Vytola, 3 taškai. 13-9. Pirmasis taiklus Lietuvos ryto tolimo šūvis šį vakarą. Didinantis persvarą iki 4 taškų. Nikolas Lapro Vytola atidaro ir savo taškų sąskaitą. Na, o kalbant apie Lietuvos ryto komandos netektis prieš šio vakaro rungtynes, reikia prisiminti tą patį Artūrą Gudaitį, kuriam šio sezono pradžia apskritai kol kas košmariška. Artūras Gudaitis sezono pradžią praleido dėl piršto traumos, vėliau lyg ir sugrįžo į rikiuotę, bet praėjusią savaitę susižeidė koją, nerungtyniavo jis ir savaitgalio rungtynėse su Kauno Žalgirio komanda, nerungtyniausi jis ir dar maždaug 2 savaitės. Belieka palinkėti tvirtybės Artūrui Gudaičiui, nes na, vis dėlto psichologiškai tokia sezono pradžia ne į gerą jaunam krepšininkui. Čia pražanga dar iki Aurelio metimo. Varžovai taisyklės pažeidžia 3 kartą šiame kėlinyje. Lietuvos rytas pagal šį rodiklį kabutėse pirmauja, 4 komandinės turi vilniečiai. Ir Adas Juškevičius kyla nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Adas Juškevičius šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje per tas 6 rungtynes pelno po 10 taškų. Čia klysta vilniečiai ir Denisas Lukašovas pelno pirmosius savo taškus. Po beveik 15 taškų jis pelnydavo praėjusį sezoną Ukrainos pirmenybėse Budivelnik ekipoje. Čia Aftador komandoje jis taip pat turi trenerio pasitikėjimą, rungtyniauja nemažai. Dar viena nerezultatyvi Lietuvos ryto ataka. Ir Denisas Lukašovas per tas 2 sužaistas rungtynes Europos taurėje. Ne.
pelnydavo po 7 taškus per susitikimą. Dar kartą rezultatyviai ataką baigė varžovai. Laprovitola. Rezultatas jau lygus. 3 minutės 43 sekundės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Deividas Gailius. Jūciko užtvara, Jūcikui perdavimas iš Gailiaus. Nepataiko, jis lieka 2 sekundės. Reikia mesti krepšį ir blokuoja. Štai čia metimą Čepelas. Nikolas Laprovitola neįvertino situacijos. Čepelas įvertino ir labai. Užsivedęs varžovų amerikietis ir grįžta į gynybą Lietuvos rytas. 4-0 pralaimė atkarpą vilniečiai. Čepelas. Bruksas. Atgal Čepelui, šis mindamas tritaškio liniją meta ir pataiko. Lietuvos rytas dabar jau klimsta giliau šiame ketvirtyje ir tą atkarpėlę pralaimė 6-0. Varžovai tuo pačiu išsiveržė ir į priekį. Laprovitola surado Juškevičių. Šiam užtvarą stato Relikas, atšoka, meta iš toli ir pataiko Gediminas Relikas. Mėgstamas Lietuvos ryto komandos derinukas, toks paprastas, nieko pernelyg daug neišieškant, bet gana neblogai veikiantis. Gediminas Relikas turi gerą metimą iš 3 taškų zonos ir tuo naudojasi. O čia antrą kartą, dabar jau net ir neminant 3 taškų linijos, tiksliai meta Jeremy Čepelas, 28 metų amerikietis, sugražina persvarą Aftadorui. 16-18. Laprovitola, Orelikas. Į kraštą Gailiui, šis iš toli, 3 taškai krepšyje, na štai taip. Prapliumpa lietus abiejose aikštelės pusėse. Lietuvos ryto komanda tiesiog puikiai meta 3 taškus šių rungtynių pradžioje. 4 taiklus tolimi metimai iš 5. Varžovai irgi neblogai atakuoja, tiesa šiek tiek prašiau. 3 iš 5. Ar tai atitinkamai 80% ir 60% pataikymai. Neblogas krepšinio lygis. 4 sekundės lieka varžovo atakai. Lukašovas. Paskutinė praktiškai atakė skirto laiko sekundė atakuoja ir nepataiko. Stengiasi greitai žaisti vilniečiai. Marcelo Nikola prašė savo auklėtinių ir kalbėjo apie tai žiniasklaidai prieš rungtynes, jog labiausiai akcentuos agresyvę gynybą ir greitas kontratakas, jeigu ta gynyba seksis. Aišku, šį kartą greitai užpulti nepavyko, bet vienas tokių pavyzdžių arba bent jau užuomazgų, kaip tai galėtų atrodyti, buvo matyti. Lavrinovičius ką tik pakilo nuo atsarginių žaidėjų suolo, vienas labiausiai patyrusių Lietuvos ryto krepšininkų, čia netaiklus Laprovitolos metimas. Ir kamuolys atšoka varžovams. Štai čia varžovų klaida, vat apie tas greitasias Aftador atakas. Daug kalbėjo ir varžovų treneris Grinbergas, Bredas Grinbergas, apie tai kalbėjo ir Denisas Lukašovas, kuomet žurnalistai jo atvykusi Vilnių paklausė, kokias stipriasias savo komandos pusės prieš Lietuvos rytą galėtumėt išskirti. Lukašovas nevinioja ir sakė, kad mes esame greitesni ir nuo gynybos mes galime labai greitai perėti į puolimą skirtingai negu Lietuvos rytas. Na, kol kas sakyčiau, kad tai nėra didžiulis ir grėsmingas varžovo ginklas prieš Lietuvos rytą. Bet budreis būti reikia, nes tą ginklą rungtynėse su Stambulo Bešiktaš komanda oi ir kaip išnaudojo Aftadoras. Ir praktiškai jau nuo rungtynių pradžios tiesiog surakinė varžovus. Rusai pabėgo į priekį Bešiktaš teritorijoje. Deividas Gailius. 7-asis jo taškas, jis rezultatyviausias Lietuvos ryto gretose. Rezultatyviausias jis buvo ir antrosiose rungtynėse Saulnoke su Olai komanda praėjusią savaitę. Galbūt tik tai tos pirmosios rungtynės su Stambulo Bešiktaš komanda buvo šiek tiek juodesnės. Reikėtų tikėtis, kad tai pasitvirtins ir tolimesnėje sezono stadijoje. Bendrai sudėjęs per 2 rungtynes Gailius renka po 13 taškų. 21-18 čia šį vakarą prasidėjus paskutiniai pirmojo kelio minutai. Vagė kamuolį Adas Juškevičius, Runkauskas ką tik pasirodė aikštelėje, jo perdavimas Juškevičiui. Ir štai šis 2 žaidėjų smaigalyje susiperdavimas baigėsi 5 taškų persvarą, kurią įgyja Lietuvos rytas.
Iš trijų taškų zonos Lukašovas. Visiškai laisvas ir niekieno nedengiamas. Penktasis jo taškas. Ir Denisas Lukašovas primena, kad moka jis pataikyti iš trijų taškų zonos. Praėjusį sezoną Ukrainos pirmenybėse jo pataikymas iš toli siekė beveik 50%. Dvitaškus jis metė beveik 60% tikslumu. Julius Jusikas. Jis irgi moka pataikyti iš toli ir tą dabar demonstruoja. Lietuvos ryto komandos nominaliai trečiasis vidurio puolėjas, atstatydamas 5 taškų persvarą, pabandė pademonstruoti galimybes metant iš toli ir varžovų. Sunkusis kraštas Aleksejus Nesterovas, bet jo bandymas netoks sėkmingas, o kovoje dėl kamulio Klimenka pažeidžia taisyklės. Ir Artiomo Klimenkos antrasis taisyklių pažeidimas siunčia prie baudų metimo linijos Julių Jusiką. Taigi pirmojo ketvirčio pabaiga. Kol kas panašu, kad bus sėkminga. Tiesa, 11 sekundžių dar lieka iki jo pabaigos. Rokas Giedraitis taip pat kyla nuo atsarginių žaidėjų suolo. Marcelo Nikola šį sezoną turi ilgą atsarginių žaidėjų suolą ir stengiasi dažnai rotuoti savo sudėtimi. Žiūrint į statistiką, Lietuvos ryto gretose tik tai Aistis Pilauskas yra tas krepšininkas, kuris dar nežengė ant parketo Europos taurėje. Bet aišku, Aistis Pilauskas yra akivaizdžiai 12-asis Lietuvos ryto krepšininkas. Jis šį vakarą taip pat registruotas susitikimui. Dabar per lengvai taškus pelno Lukašovas. Dar lieka šiek tiek laiko Lietuvos ryto atakai, bet šio Roko Giedraičio perdaimo jau nereikėjo. 27-23 po pirmojo 10 minučių. Abiejų komandų pataikymą galima konstatuoti, kad tikrai gerą jį demonstruoja tiek iš toli, tiek iš arčiau abiejų komandos. Lietuvos rytas, tritaškis metas 71% tikslumų, 5 taiklus metimai iš 7, dvitaškis irgi neblogai, 4 taiklus iš 8, 50% pataikymas. Varžovai dvitaškius metą taip kaip Lietuvos rytas, tritaškis, 5 iš 7 pataikė, 71% pataikymas. Tritaškis irgi rusai meta gerai, 4 taiklus iš 7, 57% tikslumas. Na, šiaip tai reikia prisiminti, kad beveik 50% tikslumu Aftadoras tritaškis metė ir prieš savaitę visas rungtynės Stambule. Pataikė 12 tritaškių iš 24, taigi lygiai 50% pataikymas. Ir tai yra įrodymas, jog neatsitiktinumas toks varžovų tikslumas. Reikia būti susikaupusiems ir ypatingai atidirbti gynyboje šį vakarą Lietuvos ryto krepšininkams, apie ką kalbėjo ir Adas Juškevičius, apie ką kalbėjo ir Marcelo Nikola. Laprovitola ieško pražangos ir ją suranda. Aleksejus Nesterovas, 2 metrų 3 centimetrų ūgio, 27 metų sunkusis kraštas, žaidžia su jo komandoje jis minimaliai. Pirmosiose rungtynėse su Zenit rungtyniavo 7 minutės, rungtynėse su Bešiktaš žaidė 9. Na, pernai Vladivostoko Spartako komandoje per rungtynės pelnydavo po 14 taškų. Bet čia, šioje ekipoje jis nemažai konkurencijos turi baudos aikštelėje. Tiek sunkiojo krašto, tiek vidurio puolėjų pozicijose. Nikolas Laprovitola prameta pirmąjį savo baudos metimą šį vakarą. Ir Trevisas Petersonas, ir Artiomas Zabelinas, ir Jeffas Bruksas, ir Evgenijus Kolesnikovas. Po krepšių yra tie žmonės, be jokios abejonės, ir Artiomas Klimenka, kuriais labiau pasitikė Bradas Grinbergas negu Aleksejai Ministerovu. Čepelas, Bruksas. Nesterovo užtvara jam prišoka Kšištofas Lavrinovičius, gera brolio gynyba. Atšoka kamuolys į rankas Laprovitolai. Galimybės greitai užpulti nėra, 2-2, gražiai žaidžia Laprovitola su Jusiku. Pastarasis pataiko iš vidutinio nuotolio, šiek tiek toliau nuo krepšio. Kamuolys lieka Lietuvos ryto žaidėjams, kad ir kaip emocionaliai reaguoja čia Lietuvos ryto trenerio asistentai. Nesterovas, Čepelas, Bruksas, atgal Čepelui, ieško amerikiečiai viens kito ties perimetru, štai čia savo ūgį išnaudoja Artiomas Klimenka, 22 metrų 14 centimetrų ūgio vidurio pulėje savo kelyje sutiko, nors ir nedaug žemesnį, bet vis dėlto
žemesnį Kšištofą Lavrinovičių, kuris nesugebėjo sustabdyti varžovą. Trys taškai skiria komandas. Runkauskas labai artėjo varžovai. Geras perdavimas į kraštą Lavrinovičiui. Šio metimas irgi ieškant pražangos. Gal netgi pernelyg ieškant, o nesikoncentruojant į patį metimą. Rungtynių arbitrų švilpukai tyli. Kšištofo Lavrinovičiaus diskusijos su vienu iš jų dabar. Čia Marijui Runkauskui pražanga. Šioms rungtynėms vadovauja ukrainiečio, vokiečio ir graiko trijo. Sergejus Čebišovas, Klemensas Fricas iš Vokietijos ir Apostolos Kalpakas, vyriausias šių rungtynių teisėjas iš Graikijos. Lukašovas, Bruksas, nugarai krepšį prieš Giedraikį, atspėja dabar šitą perdavimą Julius Jucikas ir kamuolį ištraukė Kšištofas Lavrinovičius. Dabar yra galimybė greitai užpulti, Laprovitola iš toli, trys taškai, 33-27. Antrasis argentiniečio tolimas šūvis šį vakarą. Ir jau šeštasis Lietuvos ryto taiklus metimas iš trijų taškų zonos. 6 iš 8 pataikė vilniečiai. 75% pataikymas. Vagė kamuolį Laprovitola. Geras perdavimas Giedraičiui. Šis dar geresnį Jucikui. Ir šiam dar geresnį bloką klijuoja Bruksas. Ir štai čia varžovų greitas išpuolis. Šiek tiek sutrinka jame Trevisas Petersonas. Dar vieną kamuolį vagė Lietuvos rytas. Marius Runkauskas greitos atakos kaigalyje. 2 taškai krepšyje ir 8 taškų persvarą turint Lietuvos rytui. Pratrūksta Grinbergo kantrybė. Prašo pertraukėlės varžovų treneris. Atakas tą greitį kontratakose. Kol kas Lietuvos rytas šiuo ginklu irgi neblogai naudojasi, ypač paskutiniu metu. Dabar varžovų gretose aikštelėje ir Malkolmas Amstedas. Jis toks kol kas turbūt didžiausias varžovų rezervas, mažiausiai aikštelėje iš tų legionierių praleidęs krepšininkas. Praėjusį sezoną būtent jis buvo rezultatyviausias Adrijos lygos žaidėjas, rinkęs po 19 taškų Novo Mesto Kirka komandoje. O čia Trevisas Petersonas, irgi vienas svarbiausių, vienas naudingiausių, vienas rezultatyviausių varžovų žaidėjų tiek VTB, tiek ir Europos taurėje. Petersonas Europos taurėje per 2 rungtynes pelnydavo po 12 taškų. Štai čia lieka kamuolys vilniečiams. Linkia dėl to pasiginčyti varžovai. Giedraitis. Laprovitola. Ir vėl Jakilaičio perdavimas. Tiesa, šį kartą varžovas prie to prisidėjo, kamuolys lieka vilniečiams. Laprovitola dar kartą iš toli. Tai būtų buvęs trečiasis argentiniečio tritaškis šį vakarą. 2 tritaškius iš 3 pataikė jis, pridėjo ir vieną taiklų baudos metimą. Atsiprašau, 2 tritaškius iš 5 gerokai pagražino Laprovitolos skaičius metant iš 3 taškų zonos. Jis yra vienintelis Lietuvos ryto žaidėjas, kuris prametė tritaškius šį vakarą. Bendras pataikymas 67%. Ir toliau įspūdinga, 6 iš 9. Varžovai klysta jau 11-ąjį kartą šį vakarą. Ir geras dabar Runkausko perdavimas Laprovitolai. Šis po krepšiu sugeba susikurti pats progą metimui. Prieš tai suklaidinęs varžovą. Vėliau nei Jeffui Bruksui, nei šalimais stovinevusiam Jeremy Chappellui nepaliko vilčių Argentinos rinktinės įžaidėjas. Gali pataikyti iš 3 taškų zonas. Tikrai gali Trevisas Petersonas. Nors ir nėra jis geriausias varžovų snaiperis, bet 35% pataikymas šis žaidėjas demonstruoja panašiai ir VTB, ir Europos taurėje. Laprovitola gal šiek tiek jau ir piknaudžiauja tolimais metimais. 6-asis jo mestas 3 taškis ir štai čia varžovų greita ataka. Dėjimas iš viršaus, taškai, kuriuos pelno Klimenka ir minutės per traukėlę, kurios prašo Nikola. Skaudžiai šiandieniniams Lietuvos ryto varžovams, Saratovo Aftador krepšininkams. Tas pats Aftadoras pralaimėjo pirmasis rungtynės Sankt Peterburgo Zenitui. Ir turbūt nebūtų didelės sensacijos, jeigu kitą savaitę tą patį Zenitą, kuris kol kas nepralaimė, įveiktų Lietuvos rytas štai čia Siemens arenoje. Kitaip tariant, išskirti vieną akivaizdų favoritą ir toliau nėra lengva. Saratovo Aftador ekipa sunkiai nuspėjama yra ir Europos taurėje, ir VTB vieningoje lygoje, kur kol kas mūsų šio vakaro varžovai sužaidė 5 rungtynes, laimėjo tik tai 2 iš jų. Tačiau niekam su Aftadoru lengva nebuvo. Šį sezoną
paskutinėse rungtynėse Autodoro 66-64 nusileido Kazanės Unix komandai. Čia Kavaliausko taškai. Tik tai dviem taškais pralaimėta Unixui. Beje, Milaknis Unix gretose prie to, prie Autodoro pralaimėjimo prisidėjo dviem tritaškais iš aštuonių. Prieš savaitę, tik paskutinę minutę, Autodoras nusileido Krasnodaro Lokomotiv Kubanj komandai, kuri praėjusią savaitę Eurolygoje įveikė Kauno Žalgirį. Na, o pirmose vietose vieningosios lygos rungtynėse apmaudžiai išleido ketvirtajame kelinyje pergalę iš rankų rungtynėse su Maskvos srities Chimki. Žodžiu, trys pralaimėjimai, bet visi jie galingiems rusų klubams ir visi jie po labai atkaklių susitikimų. Lietuvos rytas, skaičiuojant Lietuvos krepšinio lygą ir Europos taurę, šiame sezone sužaidė 8 rungtynes ir iš jų laimėjo 6 praėjusį savaitgalį, lygiai taip pat kaip ir Autodoro. Savo kieme Lietuvos rytas pralaimėjo Kauno Žalgirio komandai. Čia Antano Kavaliausko 2 taškai ir pražanga. Mindaugas Lukauskis atlieka antrąjį rezultatyvų perdavimą šį vakarą. Po minutės pertraukėlės Lietuvos rytas vėl šauna į priekį. Na, o prisiminus tą antrąjį minėtą Lietuvos ryto pralaimėjimą šį sezoną, tai yra Bešiktaš ekipai. Vėlgi, peršasi tokia mintis, kad gerą pamoką gavo Lietuvos rytas, kaip nereikia pradėti rungtynių. Po pirmųjų 2 ketvirčių komanda skyrė 19 taškų ir užduotis susigražinti tai, kas prarasta, nebuvo įgyvendinta antroje rungtynių dalyje, nors trūko nedaug. Netaiklus Amstedo metimas iš toli, Čepela štai taip. Įkirtęs į baudos aikštelę, išnaudoja antrąjį šansą varžovams. 18 taškų ir 5 rezultatyvus perdavimai. Tokia buvo Amstedo statistika. Kirka komandoje Adrijos lygoje, Deividas Gailius, 2 taškai ir pražanga Alanui Makijevui. Dar vienam naujam veidui šį vakarą, 24 metų, 2 metrų 10 centimetrų ūgio vidurio polėjui. Piktelė Makijevo ir komandos draugai, kad taip neužtikrintai gynėsi jis čia prieš Deividą Gailių. Praėjusią savaitę rungtynėse su Salmako Olai komanda Deividas Gailius ketvirtajame kelinyje, jeigu neklystu, 3 ar 4 atakas paeiliui užbaigė 2 taškais su pražanga. Na, bet aišku, tose rungtynėse ketvirtajame kelinyje Lietuvos rytų jau tiesiog nebebuvo ką veikti. Varžovas tiesiog buvo silpnesnis ir tą vakarą neturėjo jokių galimybių mesti iššūkį Lietuvos rytui. Šį vakarą Olai komanda taip pat savo aikštelėje žaidžia su Zenit ekipa. Ir antrajame kelinyje atsilieka 21-28. Ten panašiai tiek pat laiko sužaista, kiek ir čia Siemens arenoje, todėl kad visos trejos rungtynės E grupėje šį vakarą prasidėjo tuo pačiu metu. Bešiktaš komanda Salonikuose daro, ką nori. Štai toksai turkų renesansas. Antrajame ketvirtėje jam įpusėjus 27 taškų persvarą turi Bešiktašas. 22-49. Čia 8 taškai vilniečių. Amstedas. Prieš jį Kavaliauskas ir šį kartą mažasis 1,83 cm ūgio įžaidėjas buvo pranašesnis. Už kur kas aukštesnį, bet žymiai lėtesnį. 2,7 m ūgio Lietuvos ryto kapitoną. Loprovitola. Jis antras pagal rezultatyvumą. 9 taškai jo sąskaitoje. Šį kartą gal net ir per nelygų viską norėjo čia atlikti argentinietis. Niekas nelaukė šio perdavimo, tarp jų ir Antanas Kavaliauskas. Pražanga Gediminui Relikui, trečioji komandinė Lietuvos rytai. 11 taškų, tiek yra rezultatyviausia Lietuvos ryto žaidėjo Deivido Gailiaus sąskaitoje šiandien. Kol kas beveik 100% krepšį atakuoja Gailius. Taiklus tritaškis, abu taiklus dvitaškiai ir tik tai vienas pramestas baudos metimas iš 5 mėginimų. Laprovitolo pelnė 9, 8 pridėjo Kavaliauskas. Varžovų gretose Lukašovas, Klimenka, Petersonas ir Čepelas pelnė po 7 taškus, 5 pridėjo Zabelinas. Štai čia 2 taškus pelno Džefas Bruksas. 2 minutės, 45 sekundės iki antrojo kelinio pabaigos. Lukauskis, Juškevičius. Varžovai prasižengė 4 kartus šiame kelinyje ir drąsiai
taisyklių pažeidinėti negali. Gailius. Toli nuo krepšio Kavaliauskas, jo užtvara ir du prieš du su Lukauskiu. Lukauskio metimas viena ranka labai netikslus. Na, nėra tokie metimai stipriojo Lukauskio žaidimo pusė, bet nelabai jau buvo iš ko rinktis. Lukauskio kelyje stovėjo varžovas, o Malkolmas Amstedas pataiko iš toli, sumažina skirtumą iki vieno taško ir dar kartą. Dar kartą gerina varžovų pataikymą iš toli. Gailius nemeta iš trijų taškų zonos, renkasi metimą iš arčiau. Gaila, bet netaikliai meta. Jis pagal tritaškius jau praktiškai išsilygina statistiką, net ne praktiškai, o pilnai. Abi komandos pataikė 6 iš 11 ir po dar vieno taiklaus varžovų metimo po Makijevo dviejų taškų Marcelo Nikola prašo minutės pertraukėlės. Kelis kartus šiandien buvo pavykę turėti ir 8 ir 7 taškų persvaras. Sunku bus šį vakarą ir tai yra akivaizdu, to reikėjo tikėtis. Gailiui geras perdavimas, Mindaugas Lukauskis atrodo šiandien mato viską. Trečiasis rezultatyvus perdavimas į Lukauskio statistiką. Rezultatyvi ir varžovų ataka. Malkolmas Amstedas įsisiautėja. Ir jo 7 taškas. 5 varžovų krepšininkai surinko po 7 taškus. Nėra tokio vieno, kurį būtų galima išskirti. Štai tokia įvairi varžovų puolimo schema ir 5 žaidėjai, 35 taškai kartu. O dar 5 pridėjo ir Zabelinas, dar 3 ir Kalesnikovas, Bruksas ir Makijevas po 2. Taigi visi žaidėjai, skyrus Nesterovo varžovų gretose, šį vakarą jau pasižymėjo. Lietuvos ryto komandoje panašią tendenciją galima išskirti. Taškų iš žaidusių krepšininkų nepelnė tik tai Kšištofas Lavrinovičius ir Rokas Giedraitis. Paskutinė minutė prasidėjo pirmoje rungtynių dalyje. Iš toli metą ir gerai, kad nepataiko. Petersonas, bet varžovai ima kamuolį. Amstedas, tai koks staigus šis žaidėjas, žingsnių čia nėra. Apsigina vilniečiai, Julius Jucikas konkrečiai. Deividas Gailius, nugarai krepšiai, atmestas kamuolys. Lukauskis jį atmeta Relikui, šis iš toli. Netaikliai, sutriko ir vilniečių pataikymas iš toli. Nuo 80% pataikymo jis smuktelėjo iki 50%, o Markolmas Amstedas pajautė metimo skonį ir malonumą žaisti krepšinį šį vakarą. Tai nėra gerai. 10 amerikiečio taškas, visus taškus. Amstedas pelnė vien per šį kelinį. Varžovų pataikymas iš toli jau geresnis negu Lietuvos ryto. 7 iš 13, 54%. Ir paskutinė Lietuvos ryto ataka pirmoje rungtynių dalyje klysta Adas Juškevičius. Julius Jucikas nebuvo ten užsiėmęs tokios pozicijos, kokią įtarė, kad ją užsiėmė Adas Juškevičius. Ir minutės pertraukėlė, kurios prašo, reikia prisiminti, kad sužaistos tik tai 2 rungtynės. Ir tas 95 taškų vidurkis neturėtų būti labai jau reikšmingas, turint galvoje, kad VTB lygoje Aftador renka tik tai po 76. Tačiau šiandieną jau praleista 50 ir čia dar paskutinį išpolį galėjo surengti rusai. Laimė, kad nepataiko su finaline sirena Jeremy Chappellas. Vis dėlto, nors kelis kartus šį vakarą buvo pavykę susikurti persvarą po pirmojo 20 ypatingo rezultatyvumo ir neblogos kokybės rungtynės, jeigu aišku neklaidos. Lietuvos rytas prarado 10, varžovai 11 kamuolių. Ir aišku, pagrindinis rezervas Lietuvos ryto žaidime. Na, kita vertus, tą patį galėtume pasakyti ir apie Aftadorą, yra gynyba. Štai čia Antanas Kavaliauskas nepataiko iš pokrepšio. Ir nesėkmingai prasideda antroji rungtynių dalis vilniečiams. Traukia ir ištraukia kamuolį Nikolas Laprovittola. Tikrai sudėtinga buvo argentiniečiui ten sugražinti kamuolį į žaidimą vilniečiams. Kavaliauskas prie to taip pat prisideda. Iš 3 taškų zonas netaikliai meta Deividas Gailius po metimo. Jeffas Bruksas akivaizdžiai dar lietė Gailius ranką, bet pražangos arbitrai nefiksuoja. Nors ir turi jiems priekaištų Gailius, nepataiko ir varžovai. Rezultatyviausias Lietuvos ryto krepšininkas yra Deividas Gailius, pelnęs 13 taškų, 9 pridėjo Laprovittola, 8 Kavaliauskas, 6 Julius Jucikas, šiandien pataikęs ir iš 3 taškų zonos. Štai čia Gediminas Arelikas, pro galinę liniją veržiasi jis ir pelno savo 5 tašką. Varžovų gretose antrajame kelinyje siautėjęs Malkolmas Amstedas yra rezultatyviausias. Štai čia dar vienas Aftadoro tritaškis. Tikra tritaškių pirtį šiandieną užkūrė
svečiai. Dabar pasižymė Jevgenijus Kolesnikovas. Šeštasis jo taškas. Jis pataikė 2 tritaškius iš 3 šį vakarą. Varžovų taiklumas ir toliau 50%. 8-16. Slystelį dabar Laprovitola ir kamuolys oponentų rankose. Bruksas prieš jį Lukauskis. Savo laikė. Pražanga. Ir į pozicinį puolimą stos Saratovo krepšininkai. Taigi Amstedas 10 taškų pelnė, visus juos surinko per antrąjį kelnį ir po 7 pridėjo net 4 krepšininkai. Lukašovas, Klimenka, Petersonas ir Čepelas. 6 pelnė minėtasis Kolesnikovas, 5 Zabelinas, po 2 Džefas Bruksas ir Alanas Makijevas. Amstedas įsimėtė, gerokai įsimėtė šis krepšininkas. Antrajame ketvirtie prieš jį dabar Laprovitolas stengiasi išgaudyti vilniečiai varžovų metikus. Dabar meta iš toli ir kokį metimą pataiko. Jevgenijus Kolesnikovas nelabai yra ir ką kaltinti štai šios atakos metu. Na, Mindaugas Lukauskis yra vienas turbūt geriausiai besiginančių Lietuvoje žaidžiančių krepšininkų, bet net ir tokia akmeninė Lukauskio gynyba ir aukštai iškelta ranka nieko nepagelbėjo. O čia klaida iš kategorijos jau matėme. Panašiai, pirmajame ketvirtie šį vakarą kamuolį Lukauskiui, bet į užribį švystelėjo Kavaliauskas, dabar Orelikas irgi Lukauskiui, bet už aikštelės ribų. Nesusižvalgo, toks įspūdis nesusikalba tokiais epizodais Lietuvos ryto žaidėjai. Jau 12 aikštelės šeimininkų klaida, tiek pat kamuolių prarado ir varžovai. Dar kartą metą iš 3 taškų zonos, kada tai baigsis? Vienintelis klausimas dabar esantis galvoje, pataiko iš toli ir 2:15 Arcemas Zabelinas. Minutės per traukėlę jos reikia Lietuvoje. Varžovų išgaudimui ties perimetru, ties tritaškio linija, kur kol kas siautyje, kas tik tai nori. Aftador gretose, netgi tas pas Arcemas Zabelinas, kurio šiaip jau stipriosios pusės, tvirtai sudėto vyro stipriosios pusės, yra baudos aikštelėje. Šiandien jis pataikė 2 tritaškius iš 2 ir prisidėjo prie to puikaus varžovų pataikymo. Kavaliauskas po pertraukėlės pelno taškus Lietuvos rytų, sumažindamas skirtumą iki vienženklės ribos 50-59. Prieš tą metimą jau 11 taškų skyrė komandas, tai čia irgi nelengvas metimas per aktyvę vilniečių gynybą. Jis netaiklus, pro šalį metą Kolesnikovas. Laprovitola šį kartą iš toli netakuoja, gal ir gerai, pastaruoju metu argentiniečiui ne kažką krenta. Čia Lukauskis turėjo progą, bet nesiryžta metimą, jo relikas irgi nepataiko iš arčiau. Kągi, galbūt reikėjo ir pačiam Lukauskiui atakuoti. Vis dėl to, vyriausias Lietuvos ryto krepšininkas šį vakarą jau atlikęs 3 rezultatyvius perdavimus ir pirmaujantis pagal šį rodiklį Lietuvos ryte nusprendė dar kartą asistuoti komandos draugui. Orelikas. Šiandien jo trūksta. 5 taškai Oreliko sąskaitoje. Prižiūri Gedimina varžovų gynybą ir Olime taip siautyti kaip Vilniuje su Bešiktaš ar Vengrijoje su Olai. Orelikui neleidžiama, čia pražanga Olime. Zabelinas antrą kartą pažeidžia taisyklės, pirmoji komandinė pražanga šiame ketvirtyje Aftodorui, galimybė dar labiau sumažinti atsilikimą. Laprovitola. Orelikas iš toli, turėjo laisvės ir 3 taškai krepšyje. 53-59 taškai, galbūt Gediminas Orelikas taps tuo žmogumi, kuris truktels Lietuvos ryto laivą šį vakarą į priekį ir dabar pelnys taškus, kai to reikia. Klysta varžovai, pavyksta apsiginti 3 kartą iš eilės ir po minutės pertraukėlės Lietuvos rytas nuo 11 taškų deficito sumažino skirtumą iki 6 ir yra galimybė tą skirtumą dar labiau apkarpyti, jeigu pavyktų pelnyti taškus. Įtariu, kad varžovų minutės pertraukėlė būtų 2 varimo taisyklę. Pažeidžia Mindaugas Lukauskis. Liktojo Lietuvos ryto klaida. Na čia agresyvus Jeremy Čepelas ir ne tik tai prasiveržimo metu, kuomet 3 kartą prasižengė Mindaugas Lukauskis, bet ir po epizodo dabar Jeremy Čepelas
Бромукоя Гедимина Врялика. Pasikalbėdama su juo akis į akį. Nikolas Labrovitola, Antanas Kavaliauskas, Marius Runkauskas, Orelikas ir Deividas Gailius tęsia trečią ketvirtį. Štai čia pražanga. Išgelbėjusi nuo garantuotų taškų Lietuvos rytą. Antanas Kavaliauskas, trečiasis taisyklių pažeidimas ir jam. Džefas Bruksas tos prie baudų metimo linijos. Antanas Kavaliauskas pikteli ant komandos draugų. Kodėlgi šie? Kodėlgi šie leido taip Džefui Bruksui atsidurti po krepšiu? Na, jeigu varžovų sirgaliai būtų ieškoję savo komandos rezervų prieš antrąją rungtynių dalį, tai neabejotinai būtų galėję kalbėti apie agresyvesnį žaidimą. Na, žinoma, jeigu užsimerktų prieš fantastišką pataikymą iš trijų taškų zonos ir gerą dvitaškių taiklumą. Tik tai vieną baudos metimą iš dviejų. Tik tai iš dviejų pataikė pirmoje dalyje Aftadoras. Dabar pražanga puolant ir tai yra ketvirtoji pražanga Antanui Kavaliauskui. O čia yra blogiausia trečiojo kėlinio naujiena. Į aikštelę kyla Julius Jusikas. Rimtas išbandymas dabar jau jam. Šiandieną Kšištofas Lavrinovičius rungtyniauja mažai. Galbūt toks yra Marcelo Nikolos planas. Neteko girdėti apie tai, kad Kšištofas negalėtų rungtyniauti dėl kokių nors sveikatos problemų. Štai čia naudojasi tuo, jog po krepšių nebėra Antano Kavaliausko šiuo metu. Ir taškus pelno Artiomas Zabelinas. Lengvai pralaužęs Juliaus Jūciko gynybą. Vėl minus 10. Runkauskas. Na, reikia jo. Lietuvos rytui reikia visų, kurie gali pelnyti taškus. Štai čia Gediminas Orelikas. Jo. Penktasis taškas šiame ketvirtyje. 10 iš viso Gedimino sąskaitoje. Ir jis vėl mažina skirtumą iki 8. Bet per 5 šio ketvirčio minutės varžovas surinko 13 taškų ir tai vis tiek yra per daug. Dar vienas taiklus tolimas metimas. Šiandien Aftadoras gali pataikyti viską. Trečias taiklus Amstedo metimas iš 5 bandymų. 11 Saratovo komandos tolimas metimas iš 19 mėginimų. Orelikas galbūt atsakys tuo pačiu. Ne. Ir jeigu praėjusią savaitę, kalbant apie Aftador pataikymą Stambulė, mes naudojame žodį fantastika, 12 taiklių 3 iš 24, tai dar stipresnių žodžių reikia ieškoti šį vakarą Vilniuje. Aftadoras iki šios akimirkos metą dar geriau nei rungtynėse su Bešiktaš, rungtynėse, kurias praėjusią savaitę, Rusai laimėjo 24 taškų skirtumo. Kšištofas Lavrinovičius, dabar jau jis aikštelėje, didina savo ūgį ir svorį penketukę. Marcelo Nikola pakeitė Gediminą Oreliką Kšištofas Lavrinovičius. Taigi jis su Juliumi Jūciku dabar sudarys priekinės linijos pozicijas baudos aikštelėje. Nikolas Labrovitola vadovauja Vilniečio atakai, bet Lietuvos rytas atsilieka didžiausių skirtumų šį vakarą. Komandas jau skiria 13 taškų ir, sakykime taip, dangus pradėjo griūti tada, kada mažiausiai tikėjomės to. Runkauskas iš 3 taškų zonos meta nelengva metimą ir jis skrėjo pro šalį. Ir tuo Vilniečių problemos nesibaigia. Prie baudų metimo linijos stos. Artiomas Zabelinas. Krepšininkas, kuris šį sezoną, galima sakyti, sugrįžo namo. Jis kaip žaidėjas užaugo būtent Saratovo komandoje, bet po itin sėkmingo pasirodymo Rusijos lygoje prieš maždaug 10 metų jį persiviliojo Maskvos CSKA, bet CSKA komandoje šansų atsiskleisti Eurolygos turnyre per tuos 4 praleistus CSKA ekipoje sezonus Artiomas Zabelinas neturėjo.
netaiklus metimas iš pokrepšio ir tai nebloga iliustracija to, kokioje būklėje šiuo metu yra Lietuvos rytas. Čepelo 2 taškai ir 16 taškų deficitas. Nėra ką ir pridurti. Lietuvos rytas pradėjęs byrėti antrojo ketvirčio pabaigoje. Trečiojo kelnio metu byra kiekvieną minutę vis greičiau ir vis labiau. Šį ketvirtį vilniečiai pralaimė jau 12 taškų skirtumų. Nepavyko Lietuvos rytui didžiosios pertraukos metu išspręsti varžovų puolimo klausimų ir toliau šie taškus renka lengvai, užtikrintai. 21-9. Taip pralaimime ir trečiąjį ketvirtį iki jo pabaigos, dar likus 3 minutėms ir 35 sekundėms. Ir vėl nerišli. Tokį turbūt žodį dabar būtų galima surasti, kalbant apie šią ataką. Lietuvos ryto ataka. Tačiau pavyksta susigražinti kamuolį. Gailius. Pražanga Denisui Lukašovui. Tačiau tai yra tik tai trečioji komandinė varžovo pražanga šiame kelyje. Ir pirmoji asmeninė Denisui Lukašovui. Ir ekranuose vienas labiausiai susirūpinusių žmonių čia Siemens arenoje Marcelo Nikola. Nėra kuo džiaugtis nei jam, nei Lietuvos ryto gerbėjams kol kas čia. Siekiant antrosios pergalės Europos taurėje šį sezoną, bet būnant nuo jos per 100 metrų. Dar vienas taiklus varžovų tritaškis, bet tuo stebėtis užtenka. Lukašovas ir minutės per traukėlę. Trečiajame ketvirtyje atrodo labai blogai. Labai blogai. 55-74. Deividas Gailius, Žygimantas Janavičius, na jis tarsi šviežiena leistas žaisti dabar ir turbūt tikintis, kad atsirastų naujų vėjų, kurie galės įnešti gyvimo Lietuvos ryto puolime, bet šiaip jau puolime problemų yra mažiausiai. Puolime kaip ir viskas neblogai. Lietuvos rytas pelnė 57 taškus. Na, aišku, trečiajame ketvirtyje tas puolimas jau yra blogesnis, lyginant su pirmąja rungtynių dalimi, bet prie to daugiausiai prisideda tai, kad absoliučiai nepavyksta apsiginti, o kai šitaip nesiseka gynantis, kai šitaip nepavyksta sustabdyti varžovų, tada, aišku, ir puolime viskas yra 10 kartų sunkiau. Prieš tai Rokas Giedraitis pelnė taškus, prieš tai pavyko ir apsiginti. Tačiau skirtumas toks didelis, kad dabar tiesiog reikia dantimis kabintis į šias rungtynes iš visų jėgų, taip kaip Lietuvos rytas tą lyg ir buvo jau beveik padaręs rungtynėse su Stambulo Bešiktaš Vilniuje prieš porą savaičių. Tačiau šį vakarą turiu įtarimą, kad viskas bus dar sunkiau ir kad šį vakarą pavyti Saratovo komanda bus daug sudėtingiau, negu taip dalinai pavyko padaryti su Bešiktaš. Aftodoras visų rungtynių metų praktiškai išlaiko tą pačią žaidimo kokybę, kad ir kaip sunku būtų palaikyti tokį gerą pataikymą, bet svečiai tą daro. Ir jų tritaškių pataikymas, pavyzdžiui, lyginant su pirmaisiais dviem kelniais, dabar yra netgi pagerėjęs iki 60%, 12 taiklių metimų iš 20. Dvitaškius taip pat gerai meto jie, 16 taiklių iš 23, 70% pataikymas, toks jis buvo ir po 2 ketvirčių. Ir dabar dar ir baudų pataikymą gerokai pakoregavo Aftodoras, 8 taiklus iš 10, tai ir žaidimą suagresyvino ir iš visų distancijų varžovai pataiko. Ką nori, tą daro. Čia kamuolys lieka vilniečiams. Gaila, bet kol kas absoliučias savyveiklą užsiminėja Aftodoras Lietuvos rytos ir galių akivaizdoje. Janavičius. Arčiau krepšio perdavimas Kšištofui Lavrinovičiui, bet varžovas panašu, kad liečia. Janavičiaus perduota kamuolį, štai dar kartą. Taip, Džefas Bruksas. Ir nuo jo kamuolys palieka aikštelės ribas.
Jūsikas. Šį kartą ne iš toli, bet taikliai meta Julius Jūsikas. Antanas Kavaliauskas žaisti negali dėl keturių pražangų, o Julius Jūsikas dar kartą pademonstruoja ir treneriams, ir sirgaliams, kad jis gali būti pavojingas ir iš tolimesnių distancijų. Aišku, gintis Juliui Jūsikui yra sunku prieš tokio ūgio varžovus, ypač tada, kai į pagalbą gynyboje komandos draugas atbėga per vėlai. Ir jeigu Artiomas Zabelinas prieš tai lengvai įveikė Julių Jūsiką, tai dabar tą patį lengvai padaro ir Artiomas Klimenka, 21 metų varžovų trečiasis vidurio polėjas. Kolesnikovas prasidėjus paskutiniai trečiojo kėlinio minutėj didina savo komandos persvarą iki 21 taško. Aftodoras kol kas karšia kailį Lietuvos rytų Siemens arenoje. Ir nieko varžovams padaryti negalime. Vėlgi, gynyba. Gynyba. Kokia gynyba? Giedraitis. Juškevičius iš toli. Lietuvos ryto tritaškių pataikymas irgi krenta žemyn, kaip tokiu pačiu greičiu, kaip ir mūsų viltis šį vakarą. Ir Siomas Klimenka žaidžia vienas geresnių rungtynių karjeroje. 11 taškų jau jo sąskaitoje. Nors šiaip jau jis nėra tarp pagrindinių varžovų krepšininkų puolime. Julius Jūsikas, bent jau šioks toks gryno oro gūsis ir malonus žaidimo epizodas, malonus vaizdelis Lietuvos ryto žaidime šį vakarą. Po 3 ketvirčių, minus 21, 82 taškus praleidome į savo krepšį. Keisti, na, žiūrovų požiūrį į jas gali pakeisti didelis jodas, sunkus darbas, atsidavimas, pasiaukojantį gynybą, kovoja iki pat pabaigos, rankų nenuleidimas, pastangos, visą tai, ką mato žmogus, ką žiūri savo palaikomos komandos žaidime ir ką nori matyti. Ir jeigu Lietuvos ryto komanda tą pademonstruotų ketvirtajame kelinyje, pirmiausiai mums nuo to būtų smagiau ir maloniau, bet dabar reikia ne žodžiais, o darbais įrodinėti tai, kad šiame Europos taurės sezone, šioje grupėje Lietuvos rytas gali būti priskiriamas prie favoritų, gali būti priskiriamas prie tų pretendentų užimti pirmąją vietą, kaip buvo prognozuojama prieš Europos taurės sezoną. Lietuvos rytas labai gražiai, labai gerai, kokybiškai rungtyniavo draugiškose rungtynėse, laimėjo visas 8 ir tą draugiškų rungtynių ciklą vainikavo puikia pergalė Klaipėdos Vlado Garasto taurės finale su Maskvos srities Chimki, viena geriausių ir geriausiai sukomplektuotų Europos komandų. Vėliau sėkmingai pradėjo ir Lietuvos krepšinio lyga, iškovoja 4-5 pergalės paeiliui. Tačiau pralaimėjimas Stambulo Bešiktaš komandai Europos taurėje. Šį savaitgalį Lietuvos rytas nusileido Kauno Žalgirį, o dabar yra dobėje rungtynėse su Saratovo Aftodor ekipa. Ir sunku buvo laukti, kad taip gerai rungtynėjo vilniečiai pradės taip buksuoti. Bet problemos kartais užklumpa tada, kai mažiausiai to tikėsi. Adas Juškevičius pelnė taškus, pasižengė puolime. Lukašovas, sėdantis ant atsarginių žaidėjų saulelio. Na, yra aišku sakančių, kad svarbiausia, geriausia forma demonstruoti ne sezono pradžioje, o svarbiausių sezono rungtynių metu. Ir aišku, kad svarbesnių rungtynių nei šios Lietuvos ryto sezone dar tikrai bus. Tačiau tuo pačiu pralaiminėti 20 taškų skirtumą savo žiūrovo akivaizdoje nesibaigus trečiam kėliniui nėra gerai. O ketvirtasis prasideda šiek tiek maloniau ir jaukiau. Tuo pačiu vėlgi įpučiant vilties tiems žiūrovams, kurie čia yra Siemens arenoje ir palaiko savo komandą. Na, pagaliau nepataiko varžovai iš 3 taškų zonos. Artiomas Zabelinas meta netaikliai. 4-0, taip laimi vilniečiai kėlinio pradžią. Absoliučiai matyti vaizdai, tiesą pasakius.
būtent taip viskas klostėsi ir rungtynėse su Vešiktaš komanda, kuomet ketvirtajame kelinėje Lietuvos rytas irgi turėjo panašų deficitą, bet sugebėjo grįžti į kovą ir sumažinti atsilikimą iki 3 taškų. Noč, dar yra ir 8 minutės 25 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir kiekviena ta minutė yra kupina vilties, kol Lietuvos rytas žaidžia taip, kaip ketvirtojo kėlinio pradžioje. Aišku, kad reikės arti iki pat rungtynių pabaigos, siekiant kažką pakeisti šį vakarą. Bet kito plano Lietuvos rytas jau nebeturi. Per tuos 3 ketvirčius prarasta per daug. Gaila, nepataiko Kšištovas Lavrinovičius iš 3 taškų zonos. Tas metimas būtų stipriai stumtelėjęs Lietuvos rytą į priekį. Pražanga prieš Džefą Bruksą, nesugebėjusiam iš užtvaros išlysti Nikolui Laprovitolai. Klaipėdoje šiek tiek linksmiau. Ten 67-62 prasidėjus ketvirtajam kėliniui. Neptūnas priekyje Europos taurės rungtynėse su Volgogrado Krasnaja Oktyabrį. Čia Petersonas prižiūri į Kšištofas Lavrinovičius aikštės krašte. Klimenka. Tik tai 3 sekundės lieka. Na, darė, ką galėjo. Dabar jau gynyboje Antanas Kavaliauskas, turintis 4 pražangas ir sugrįžęs į aikštelę. Ir Klimenka. Nėra toks užtikrintas metikas kaip jo komandos draugai. Netaiklus metimas. Pavyksta apsiginti. Reikia užpulti. Laprovitola. Kavaliauskas. Juškevičius iš toli. Ir dar kartą pro šalį metą Adas Juškevičius atkovojo kamuolį. Kšištofas Lavrinovičius 10 sekundžių dar šiai Vilniečio ataką. Atmesta kamuolys, brolis dar kartą iš toli. Na, pakaliau, pataiko Lietuvos ryto komandos tritaškininkai. Kšištofas Lavrinovičius kala vinį ir mažina skirtumą iki 14 taškų. 7 minutės, 10 sekundžių lieka žaisti. Dar. Petersonas, Bruksas, nugarai krepšį prieš Lukauskį, atbėgo į pagalbą gynyboje Kavaliauskas, atmestas kamuolys, Peterson išėjęs iš toli netaikliai, Juškevičius atšoka kamuolys, galimybės greitai užpulti krepšį nedidelės, varžovai spėjo sugrįžti į gynybą, prasižengė prieš Adą Juškevičių. Štai šis ponas, Jevgenijus Kolesnikovas. Septynis taškus. Šį vakarą surinkęs Adas Juškevičius gražina kamuolį į žaidimą. Atsiprašau, 4 taškai. Ado sąskaitoje štai čia Nikolas Laprovitola. Praneria pro visus varžovus ir mažina atsilikimą iki 12 taškų. Kągi, dabar arba niekada šį vakarą. Šį vakarą, dabar arba jau niekada. Pražanga. Lietuvos rytas su maksimalia energija pradėjo ketvirtąjį kėlinį. Ir iš 21 taško deficito dabar komandas skiria 12. Ir visas šitas darbas, visi 9 sudeginti taškai per mažiau nei 3,5 minutės. Labai geras grafikas mažinant skirtumą. Pagal tokį tempą Lietuvos rytas sugebėtų sunaikinti Aftadoro pranašumą, bet aišku, tai yra tik tai teorija, o praktika yra tokia, kad vilniečių užduotis yra nuginkluoti varžovus, kurie prieš šį ketvirtį turėjo 21 taško persvarą. Skamba labai komplikuotai. Bet čia krepšinis, čia visko būna. Pražanga Kavaliauskui. Ne, Nikolas Laprovitola, mačiau, kad ir Antanas Kavaliauskas išsigando šiame epizode, žvilgčiojo į rungtynių arbitrą, kuris parodė 10 numerį rungtynių sekretariatui, o juo pažymėtais marškinėlis vilki Nikolas Laprovitola. Ketvirtoji pražanga Lietuvos, rytui pražanga puolime. Klimenka griebėsi už galvos, yra dėl ko. Ketvirtoji pražanga varžovų vidurio puolėjui, jis lyderis pagal šią kategoriją. Po 3 pražangas turi Petersonas, Lukošovas ir Amstedas. Kągi, Lietuvos ryto ataka, jos metu 3-taškis metimas, sumažintų skirtumą ir iki 1-ženklės atžymos. Siemens arenoje skamba rytas, išbėga iš užtvaros Adas Juškevičius. Veržiasi arčiau krepšio ir netikslus jo perdavimas, bet nuo
ne Čepelo. Kamuolys palieka aikštelės ribas. Jeremy Čepelas beveik atspėjo, ką darys Adas Juškevičius. Rokas Giedraitis iš toli. Labai netaikliai. Metimas, kuris būtų pakėlęs ant kojų, aišku, visą Siemens Areną ir Lietuvos ryto žaidėjų motivaciją bei emocijas taip pat kilstelėjęs iki maksimalios ribos. Gaila, bet tai jau praeitis. Metimas netaiklus. Klaipėdoje Neptūnas jau irgi atsilieka ketvirtajame kelinyje, 67-68. Sužaidus 3 minutės ketvirtajame ketvirtyje, Bruksas, gera brolio gynyba, atbėgo į pagalbą, ten ir Giedraitis, kova dėl kamulio. Jį laimi Bruksas, tačiau blokuoja jo metimą Kšištof Lavrinovič. Ir varžovų puolimas tuo pasibaigė. Brolis, perdavimas Giedraičiui. Dar vienas šansas vilniečiams. Laprovitolok Lavrinovičiui, 2 taškai. Ir tik tai 10, tik tai 10, toks skirtumas tarp komandų. Tik tai, aišku, sąlyginai, turint omeny, kad varžovai dar ką tik pirmavo daugiau nei 20 taškų. Ir triukšmo lygis kyla. Ai, Trevisas Petersonas turėjo laiko prisitaikyti ir pasinaudojo vilniečių gynybos spragą. Amerikietis ten nepagelbėjo ir Giedraičio iškelta ranka. Laprovitola. 2-2 su Kavaliausku nepavyksta. Nikolas Laprovitola pats bandė gana primityvokai šį kartą prasiskinti kelią puolime. Ataka be vaisė. Čepelas netaikliai, kovo dėl kamulio. Bruksas atkovojo jį. Brolis gynas iš tai čia. Pražanga Kšištofui Lavrinovičiui. Bruksas mes baudos metimus. Štai dar kartą šis epizodas. Vėl pralaimėto kovo dėl kamulio. Na, rungtynių arbitras buvo arti ir tas į priekį sulenktas brolio rankas įvertino ir traktavo kaip teisyklių pažeidimą. Bruksas jį gali išnaudoti 2 taškais. Džefas Bruksas, 7-asis jo taškas, šiandien iš tų 7 taškų 5, Bruksas pelnė baudų metimais, visus pataikydamas. 6 iš 6 po šio metimo. Ir net 6 varžovų krepšininkai pelnė 2-ženklių taškų skaičių. Jeigu pelnys dar nors tašką Čepelas, tai bus ir 7. Štai čia nedaug truko iki 2 taškų su pražangas tos prie baudų metimo linijos. Po Alano Makijevo pražangos. Antanas Kavaliauskas. Kitose E grupės rungtynėse rezultatai tokie. PAOK komanda ketvirtajame kelinyje, nors ir sumažino atsilikimą prieš Bešiktaš komandą, bet vis dėlto atsilieka 15 taškų skirtumų 74-89, taigi panašu, jog ten likus žaisti 3 minutėms geras galimybės iškovoti antrąją pergalę turi Bešiktašas. Rungtynės Vengrijoje kol kas geriau klostosi Sankt Peterburgo Zenit komandai, kuri kitą savaitę atvyks į Vilnių. 65-73 Zenitas priekyje prieš Olai ekipą, likus žaisti 5 minutėms iki susitikimo Salmoke pabaigos. Antanas Danas Kavaliauskas baigė pasirodymą šį vakarą. Ir bandant dar kabintis šį vakarą, dėl to, aišku, lengviau nepasidarys. Štai dabar Čepelas pelno savo 10 tašką. Gali pelnyti ir 11. Po 11 varžovų gretose pelnė Artiomas Zabelinas, Evgenijus Kolesnikovas, Artiomas Klimenka ir Trevisas Petersonas dar 10 pridėjo. Tas pats Čepelas 13 Anstedo sąskaitoje.
Lietuvos rytas klysta, varžovai baigia ataką rezultatyviai ir panašu, kad labai daug jėgų išdegino Lietuvos rytas toje atkarpoje, kuomet buvo priartėję prie varžovų per 10 taškų ir sumažinę atsilikimą. Dabar varžovai vėl tolsta ir tuo pačiu užsikabinti vilniečiams į vakarą darysis tik sunkiau. ...73-90, taigi labai arti šio sezono Europos taurės vidurkio. Pagal pelnomus taškus dabar atsidūrė varžovai. Trevisas Petersonas primena mums, kas šiandien visų rungtynių metu gerai sekėsi Saratovo komandai. Pataiko iš trijų taškų zonos. 13 tritaškių iš 25, toks pataikymas iki šios akimirkos, 52% tikslumas. 8 sekundės Lietuvos ryto atakai. Ir dar viena apmaudi klaida. Gailius prasižengia prieš Bruksą. Pastarasis stos mesti dar dviejų baudos metimų. Ir Bredo Grinbergo auklėtiniai vėl tvirtai kontroliuoja įvykius ir situaciją Siemens arenoje. Abi komandos šį vakarą prarado po 18 kamuolių, kovo dėl atšokusių kamuolių 29-21 laimi Aftodor kolektyvas, bet tą nesunku paaiškinti, tiesiog gerokai suprastėjo Lietuvos ryto pataikymas. Ir gynyboje, aišku, automatiškai daugiau kamuolių prisirinko oponentai. Pataikymas, vėlgi, jis toks įspūdis taip ir nesuprastėjo per visas 37 minutės iki šios akimirkos Aftodor žaidime. 60% metami dvitaškiai, 52% tikslumo metami tritaškiai. Lietuvos rytas dvitaškius meta identiškai ir netgi tiek pat jų pataikė, 21 iš 35, bet štai tritaškių tikslumas, lyginant su pirmąjo rungtynių dalimi, gerokai suprastėjo. Ir antrojoje dalyje vilniečiams vis dažniau tekdavo ieškoti kelių kitaip rinkti taškus. 8 tritaškius iš 24 šį vakarą pataikė Lietuvos rytas, bet tikrai didžiąją tų pataikytų metimų dalį mes matėme pirmoje rungtynių dalyje. Na ir jeigu viskas E-grupėje šį vakarą baigtųsi pagal dabar rungtynėse pirmaujančių komandų rezultatus, tai galėtume konstatuoti, Zenitas yra absoliutus E-grupės lyderis. Jeigu Sankt Peterburgo krepšininkai iškovos tą trečiąją pergalę Solnike, kol kas jie pirmauja. Čia Julius Jusiko 2 taškai su pražanga. Julius Jusikas ir toliau turėtų įsirašyti daugiau žaidimo minučių kitose rungtynėse dėl tokio žaidimo šį vakarą. Bešiktašas dabar atrodo, kad irgi laimės rungtynes Salonikose prieš POK. Priekyje Stambulo krepšininkai 15 taškų skirtumų likus žaisti 2 minutėms. Jeigu taip atsitiks, Stambulo komanda iškovos antrąją pergalę. Na, ir jie dalinsis antrą, trečią vietas būtent su Aftodoro ekipa. Jeigu neįvyks absoliutaus stebuklo čia šį vakarą ir vilniečiai nepakeis rungtynių likimo. Aftodorui tai būtų antroji pergalė, Lietuvos rytui tai būtų antrasis pralaimėjimas. Ir vilniečiai E-grupėje po 3 sužaistų rungtynių atsidurtų ties labai pavojinga riba. Primenu, kad į antrąjį etapą patenka 4 komandos. Ir Lietuvos rytas dabar būtų 5-6 vietose kartu su Saloniku PAOK. Vilniečiai liks iškovoja 1 pergalę ir patyrė 2 nesėkmes neštas kamuolys. Ir jau šios atakos metu Aftodoras gali pelnyti 100 tašką. Čepelas. Petersonas. Nelengva, aišku, mikrodvikovoje su Petersonu Gediminui Oreliukui, bet apsiginti jam pavyksta. Aha. Vilniaus Siemens arenoje. Ir komandos gerbėjai turi ką pasakyti savo krepšininkams. Ar čia krepšinis? Mes klausim, ar čia krepšinis. Tokios skanduotis sezono pradžioje ir
Nežinau, ar daug kas galėjo tikėtis, kad trečiosiose Europos taurės rungtynėse štai tokios bus žiūrovų skanduotės. Lietuvos rytas krito į duobę, komandos psichologinė būklė aišku yra sudėtinga. Komandai aišku nėra lengvas etapas, bet jį reikės išgyventi. Ir Lietuvos rytas iš esmės nelabai turi kada gailėtis savęs, nelabai turi kada sužaisti prieš kokį nors silpnesnį varžovą, jį sutriuškinti ir galbūt įgyti šiek tiek daugiau tikėjimo savo jėgomis. Varžybų tvarkaraštis Lietuvos ryto komandai tiek Lietuvos krepšinio lygoje, tiek ir Europos taurėje ir toliau nebus lengvas. Dabar spalio 31 dieną, tai yra jau šį šeštadienį, Lietuvos rytas išvykoje žais su Klaipėdos Neptūno komanda. Neptūnas šiandien ir toliau grumėsi dėl pergalės su Oktyabr. Vėliau kitą savaitę, trečiadienį, čia Europos taurės rungtynės su Sankt Peterburgo Zenit komanda. Su Zenitu dar viena Rusijos komanda taip pat bus žvėriškai sunku. Sankt Peterburgo komanda, priminsiu, pirmose rungtynėse įveikė Saratovo Aftodor ekipą ir iškovojo pirmąją savo pergalę, pirmąją iš trijų, jeigu šiandieną Aftodoras, tai yra Zenitas, įveiks Olai. Vėliau laukia Lietuvos ryto namuose rungtynės su Prienų Birštono Vytautu, kuris žaidžia puikiai Lietuvos krepšinio lygoje. Čia mūšis lapkričio 7. Taip pat Lietuvos krepšinio lygoje lapkričio 15 rungtynės su Šiauliais išvykoje ir lapkričio 22 rungtynės namuose su Kauno Žalgiriu. O tuose tarpuose dar kiekvieną savaitę trečiadieniais ir mūšiai Europos taurėje. Ir dar kitame rate Lietuvos rytas daugiau kartų žais išvykoje, todėl kad pirmajame varžybų rate dvejos rungtynės paėliui namuose. Štai čia šiandieną su Aftodoru, kitą savaitę su Zenitu. Taigi ir varžybų tvarkaraštis nieko gero nežada ir Lietuvos ryto komandai reikia pakeisti savo įveidą, reikia demonstruoti tą, kurio ir laukia šios ekipos gerbėjai. Lietuviška, gražia, sudėtį surinko Lietuvos rytas yra pati lietuviškiausia Europos komanda, tiek lyginant su Europos taurė, tiek su Eurolyga. Kalbant konkrečiai apie šios turnyrus, nėra nei vienos kitos komandos, kurie turėtų tik tai vieną legionierių savo rotacijoje. Nuo šiandieną čia šita simpatiška sudėtį surinkusi komanda mums džiaugsmo neatnešė ir varžovų treneris Bredas Grinbergas rodo, mes nebežaidžiame, mes šiandien stipresni, su tuo reikia sutikti ir mums. Kągi, 81-97.